Aš esu Ingrida, dirbu su tarptautiniais projektais ir projektų komandomis ir labai mėgstu mokytis. Ilgą laiką dirbu su jaunimo klausimais ir buvo toks gyvenimo etapas, kai nusprendžiau atitolti nuo jaunimo klausimų ir tai nusprendžiau padaryti išvažiuodama į Argentiną, tiesiog pasirinkau tolimiausią pasaulio tašką nuo Lietuvos. Ir taip atsitiko, kad sugrįžusi, pradėjau ieškoti naujų darbo galimybių, naujų kelių ir taip atradau Active Youth, aktyvus jaunimas. Tai pagrindinis darbas mano yra būtent dirbti su projektų komandomis ir projektų komandų vadovais. Kai manęs draugai klausia, ką aš veikiu, tai aš dažniausiai atsakau, kad mano darbas yra spręsti problemas ir ieškoti sprendimų. Mokykloje buvo ganėtinai aktyvios jaunimo organizacijų nariai. Taip atsitiko, kad prisijungiau prie jaunimo organizacijų ir pradėjau ieškoti net ir daugiau galimybių. Aš supratau, kad man yra įdomu prisidėti prie organizacijos veiklos, prie tų organizacijų, kurios organizuoja renginius ir labai įvairias veiklas. Aš atradau, kad renginių organizavimas yra įdomu. Aš buvau taip pat viena iš tų savanorių, kur mes kartu prisidėjom prie įvairių renginių, kuomet Lietuva pirmininkavo ES tarybai. Tai teko pamatyti tuos tokius didelius europinius renginius, kuomet atvažiuoja delegacijos, kada tavo darbotvarkė yra sustatyta minutė į minutę. Tai nuo tų veiklų kažkaip aš supratau, kad man patinka kažkokio didelio masto renginiai, didelės veiklos, dideli procesai ir mano savanorystė visiškai atvedė mane į darbo patirtis ir iš esmės į tokią asmenybę, kokią esu aš. Aš manau, kad savanorystė padeda atrasti tokius softinius, minkštuosius gebėjimus ir supratimus, kur nebūtinai tu išmoksi, nežinau, universitete arba kažkokiose mokymo kursuose, kurie skirti tavo profesijai. Tai aš jaučiu, kad iš savanorystės ateina tokie dalykai, kaip pavyzdžiui, dirbant su komanda, man yra natūralu susėsti su žmonėm ir pasišnekėti, jeigu jauti, kad yra kažkas negerai. Kai bandžiau kitus sektorius, ne tik neformalųjį, man atrodydavo keista, kad žmonėms yra ganėtinai sunku kalbėtis, ypač vadovų lygmenį. Man tai yra visiškai natūralu, nes tai ateina iš savanorystės. Man savanorystė yra būdas atrasti save ir tuo pačiu metu padėti kitam. Nes padėdamas kitam, tu sugebi padėti ir sau. Labai daug atrasti dalykų asmeninių, išmokti daug asmeninių pamokų. Ir savanorystė yra labai dėkingas įrankis, metodas tobulėti kartu su kitais. Nes man savanorystė visų pirma yra apie žmonės, kurie įgyvendina veiklas.